lėktuvu, kad ir į pasaulio kraštą. Reikia tik turėti laiko, pinigų ir nebijoti skristi. Tačiau specialistai teigia, kad lipti į lėktuvą bijo vis daugiau žmonių. Skrydžio baimę jaučia maždaug kas penktas žmogus. Tačiau pagal statistiką lėktuvas yra saugiausia transporto priemonė. Nes avarinių situacijų valdymas yra privaloma pilotų mokymo dalis. Pasirodo, dažniausia baimė skristi priežastis – nepasitikėjimas orlaivio pilotu. Tai patvirtina ir žinoma dainininkė Rūta Ščiogolevaitė, dar visai neseniai taip bijojusi skristi lėktuvu, kad kartą į jį neįlipo. Bijau visko, ko nežinau. Ir atsimenu, prieš man pirmą kartą lipant į oro balioną, tai aš išstudijavau viską. Žinau. Viską, kaip ten kas iš ko susideda, visus skaičius, kiek pakelia, kas atsitinka jeigu, kaip viskas veikia. Skrydžio baimė pasireiškia visais klasikiniais, bet kuriai fobijai būdingais simptomais. Na, simptomai yra klasikiniai nerimo simptomai. Nerimo priepuolis pasireiškia kūno virpėjimu, galūnių virpėjimu, kraujo priplūdimu į galvą, užimų galvoje, mirgėjimu akise, galvos svaigimu, prakaitavimu, virpuliu viduje, baime numirti, baime išprotėti, noru iš tos situacijos pabėgti tuoj pat. Ir kartais mes skaitome pranešimus, kad žmonės bando išlipti iš skrendančio lėktuvo. Prisipažinsiu, esu vieną kartą bandžius raminamuosius, buvo dar blogiau. Nes tada atrodo, nu dabar tai aš jau iš vis kontrolės neturiu savo rankose, lėktuvo laikyti negaliu. Miegoti irgi negaliu, nes negaliu miegoti, o miego tai norisi. Ir aš ties alkoholio nebandžiau, bet įsivaizdavau, kad tai turėtų būti tas pats. Nors skrydžio baimė slopinama netgi alkoholiu arba raminamaisiais, specialistai tvirtina, kad tai nėra geriausias būdas jos atsikratyti. Pavyzdžiui, aš esu matęs gydymo kambarį vorų baimiai gydyti. Tai jis yra pilnas vorų. Iš pradžių negyvų kaip kolekcijų, o paskui ir gyvų pradedančių ant žmogaus lipti. Tai yra ta baimė gydoma specifiškai tam konkrečiam stimului. Tai jeigu žmogus nori išgydyti skrydžio baimę, būtent ją, tai jis ir turėtų eiti konkrečiai, kur gydoma tik skrydžio baimę, profesionalų mokančių šitai daryti. Nors didžiausios pasaulio avia bendrovės jau seniai siūlo galimybę pasimokyti valdyti lėktuvą ir taip atsikratyti skrydžio baimės, Lietuvoje dar nedaug vietų, kur galima tai padaryti. Viena tokių – Baltic Aviation Academy, kurios specialistai ne tik paaiškina, bet ir Boeing 737 simuliatoriuje parodo, kaip valdomas orlaivis. Pirmiausia, mes skrydžio baimės stengiamės nugalėti per žinojimą. Mes nesam psichologijos ekspertai, bet už tai galim atsakyti tiem žmonėms, kurie pas mus ateina, apie kiekvieną garsą, apie kiekvieną judesį. Specialios pagalbos skrydžio baimei gydyti dažniausiai ieško tie, kurie priversti dažnai skraidyti. Kai kuriuos žmonės į orlaivio valdymo kursus arba pas psichoterapeutus nuveda artimieji, kuriems šeimos narys tampa našta planuojant atostogas užsienyje. Rūtai Ščiogolevaitei pagyti padėjo meilė vokiečiui Elvinui Dandeliui, kai moteris pati nusistebėjo, kad skrisdama pas jį nebekreipė dėmesio į skrydžio nesklandumus. Žodžiu, aplink lėktuvą matėsi per langus, kad sujudimas, ten visi kažką apžiūrinėja. O aš žiūriu laikrodį ir galvoju, greičiau, man pasimatymas. Dabar Ščiogolevaitė į lėktuvą lipa bent kartą per mėnesį. Anksčiau tam ryždavosi vos kartą per metus. Reporterė Eglė Šilinskaitė, Vilnius.